Labas, Valdai. Sveikas, sveikas. Visas, sveiki visi, ačiū, kad remiat. Visas toks išpuikęs Seime, tengi pinigus prichvatizuoja, ten su, jau nesisveikinė su paprastais darbo žmogaus šliužais. Jau, jau šitą aikštę Lenino praeinį jau nepakelė akių į paprastą ten. Nu, bet vis tiek, tai bolševikus atkreipiu dėmesį. Bolševikus atkreipiu dėmesį. Okay. Šiandien tu paruošiai įdomią labai temą. Man net netikėta buvo, iš tos ko nori galiu tikėtis. O tu inspiruotas to, kad Putina allegedly norėjo nunuodyti, ar šiaip nužudyti ukrainiečiai? Nužudyti. Nužudyti, ne. Ok, ir spėjau bus apie tyronų, pasikėsinimus į tyronus? Į tyronus, į valdovus, į visokius panašius dalykus, nes reiškinys yra toks, nėra toks paprastas, nes taip atrodo, kad nu va, nudėjai tą blogėti ir jau čia kažką tai atsakė, nu bet žinom, kad tu blogiečių dažniausiai tai nepakeičia, nors yra labai sėkmingų operacijų, yra tikrai puikiai pavykus. Aš kartu paklausau, o Leninas yra sėkminga operacija ar ne? Nežinau. Nu, okay. Aš tai kažkaip stengiuosi, žinai, žiūrėti truputėlį tam laike giliau ir mane visą laiką domina ne tik tai taisyklėmis ten kažkokiomis suvaržytos situacijos, bet tokios, kokios ateina iš žmogaus prigimties. Ir todėl labai geras laikotarpis yra kokie ankstyvėjai viduramžiai, kai ten tos taisyklės, taip sakant, veikia nu, tarp kitko. Ne, ten brandžiaisis jau ten kažką ten darė, ten, kad tu ten su tokiais vikingais, kad tu ten prisitarsi ir kokios ten taisyklės. Žinai, žmonės atėjo paplėšti normaliai ir jie turi tą padaryti. Žinai. O tavo reikalas jų nelaukti, jų nepraleisti, žinai, neduoti. Nu, ir tokioj kovoj, vat, pavyzdžiui, iškyla klausimas, o kaip ten yra su tais pasikėsinimais. Ne? Nes, kaip sakyt, tokioj, bet kokioj visuomeniai, kuri turi aiškesnę vertikalesnę struktūrą, na, tai pažalinus tą vadovą, jinai taip greit neatsistato. Mhm. Turi pereiti dar, žinai, keletą visokių fazių ir realiai vis tiek būna išmušta iš vėžių, žinai, kol jinai ten atsistoja. Tai natūralu, kad visą laiką yra siekiama įveikti valdovą, jį pašalinti, žinai, ir tokiu būdu užimti jo vietą. Nu, tai paimtum Čingis Hano kokius užkariavimus, nu, tai jis jau turi labai konkretų tikslą, reiškia, nuveikti valdovą, perimti jo sukurtą valdymo schemą visą ir valdyti, žinai. Netgi galim sakyti, Aleksandras Makedonietis, va, jisai paėmė, žinai, nudėjo Darijų kovo ir perėmė visą imperiją, net nereikėjo kariauti, nes jiem jau reikėjo vado, jie nežinojo, ką daryti. Tai čia, žinai, yra tokie gal ne taip visai pasikėsinimai, bet tas rezultatas, kuris yra pasiekiamas, įveikus tą priešą, žinai, pagrindinį priešą. Mhm. Ir kuo labiau hierarchizuota, kuo labiau vertikali visuomenė, tuo skaudesnis smūgis. Tai, žinai, žiūrint dabar į tą Rusijos-Ukrainos konfliktą, Putino pašalinimas yra, nu, jau prizas, dėl kurio verta padirbėti. Nu, bet, žinai, tas visas reikalas turi ir kitą pusę ir kyla klausimas, o kodėl anksčiau to niekas nedarė. Ar nepadarė, ar nepavyko, ar kaip ir... Putino atveju konkrečiai. Nu, konkrečiai. Nu, tai šitiek žmonių, klausyk, žuvo per jį. Mhm. Ir tiek ukrainiečiai, tiek rusai gali turėti nuoskaudų, kokių tik nori. Nes, nu, jis niekaip nepasislėps, kad jisai čia sugalvoja šitą operaciją. Mhm. Niekaip, už jokio ten genštabo viršininko ar už kokio nors. Nu, jisai yra tas vertikalės viršus ir jisai akivaizdžiai pasakė, kad tą karą pradeda ir pradėjo. Jo, ir straipsniai prieš invaziją ir po to išskreipimas. Nu, niekaip, nuo to nepasislėpsi, reiškia, neapgausi ir niekad jis to ir nedaro. Nes jeigu jis tą parodė, tai rodo silpnumo, jisai silpnas niekad nenori pasirodyti. Tai čia kaip ir logiškas elgesys, žinai. Bet klausimas, ar tai duoda plius ar ne. Nu, jeigu būtų pavykę, ir jeigu būtų nepavykę, va čia dabar tie variantai svarstant ir tu dažnai norisi pasižiūrėti praeitį ir kasgi ten iš tikrųjų buvo. Mhm. Tai mano supratimu, garsiausias pasikėsinimas šiuo atveju iš vidinių jėgų yra Gajus Julijus Cezario nužudymas. Mhm. Tikrai esu sąžiningai knygas perskaitęs galų karo užrašai, abi dalis. Tiesa, tada rusiškai skaičiau, lietuviškai nebuvo vertimo, dabar jau yra ir ten yra iš esmės aprašyta tai, ką jisai, kokius žmogus praėjo sunkumus. Ta pasi, šis tekstai yra nuostabus, bet kuriam karininkui būtina perskaityti, aš manau, šiaip žmogui, kuris domisi karo istoriją, šitą knygą reikia perskaityti, tai yra nu, vadovėlis, kaip tas karas atrodo realiai. Kaip atrodo iš karvedžio vizijos, bet kadangi ten tekstai rašyti trečiojų asmenių, tai ten toks jausmas, kad tai šalies tarsi žiūrėtų į tą reikalą. Nors yra taip jau tradiciškai priskiriama jam tie pasakymai. Nu ir tu, dieve mano, kur tas žmogus nebuvo?
kokių ten situacijų nebuvo, žinai, ir ten tas, ir ten pradžioje tie karai su galais, ten Britanijos užkariavimas, bet paskui pilietiniai karai, taigi sunkus, tai prieš tokį lygiavertį priešininką. Gnėjus Pompėjus nuostabus priešininkas, geras vadas, motivuotas, žinai, remiamas senato, nu, ta prasme, ir tą praeina. Ir tą praeina. Ir tuo metu, reiškia, kada jisai grįžta namo po visų šitų kovų, išėjęs visiškų nugalėtų, niekas jam negali. Ji nužudo jo artimiausios aplinkos žmonės. Tie, kuriuos jis mylėjo. Tie, kuriuos jis mylėjo. Nu visai. Brutas ten, kiti, žinai, tas sąmokslas. Artimi draugai tenai praktiškai bendražygiai, žinai. Ji nužudo dėl labai paprastos priežasties.